Mikutis ir begalinė tabokinė. Tėti, šiandien radau tabokinę kely. Tabokinę? Taip, mažytė kaip žirnis. Atidarau. Joje kita, didesnė, kol pasidarė tokia milžinė, kad turėjau vestis namo kaip karvę. Vedėsi tabokinę? Vedenau. Jis zigzagais, kairėn, dešinėn. Parsivedžiau, atidariau, o ten skrynia šilko. Šilko? Išvyniojau žydrą rietimą, švyst aukštyn, virto upeliu čiurlenančiu per trobą, greičiau kibirą. Atsiprašau, čia šilko upė. Katinas bandė pereiti per tiltą, slyst, virto blinu su uodega. Nemeluok, vaikė, nemeluoju. Bliną su uodega pats mačiau. Atidarau paskutinį sykį. Išlenda mažytis debesėlis. Labas, aš miglos trupinėlis. Tinka? Rytą tabokinė virto riešutu. Kur upė? Ištekėjo į sapnus. Melagis, bet mūsų. Moralas. Jei jau kuri melų pasaka, tegu ji nušviečia kambarį. Antra pasaka. Karalius be kišenių ir skraidantis turgus. Jūsų didenybė, rūbų tiek, kad iždas jau visai tuščias. Kiekvienai minutei po naują apdarą, bet rūbai be kišenių, kišenės varžo vaizduotę. Virš rūmų pasirodė skraidantis turgus. Prekystaliai ant debesų, pirkėjai ant vėjo, kasos ant vaivorykščių. Skraidantis turgus, paaiškino sparnuotas prekeivis, prekiaujame kišenėmis, nupirkti visas. O kur jas dėsite? Neturiu kur. Aš pasiūsiu kišenes be siūlių, tarė siuvėjas genijus. Kaip laikysis? Ant pasitikėjimo. Ir štai kišenės pražydo ant apdarų. Vienoje arbatos puodelis, kitoje saulėlydžio skiltelė, trečioje paslėptas juokas. Kiek kainuoja juokas? Juokas apmokamas juoku. Karalius bandė tyliai ha, o kišenė atsiliepė garsiau ha ha ha. O saulėlydžio skiltelė? Vieną gerą darbą. Skelbiu, mokesčiai atšaukiami visai minutei. Visi suspėjo, berniukas atnešė vandens močiutei, mergaitė paglostė šunį, kaimynas palaistė gėles. Vakare karalius rado kišenėje šokoladą, lego kaladėlę ir fidget spinnerį. Oho, čia jau ne kišenė, čia visas Minecraft chest. Iš kitos kišenės išskrido mini dronas, laubeterį ir bumptį sriubą. Visi ėmė kvatotis. Čia kosmosas. Moralas. Kišenės siuvamos iš gerumo ir vaizduotės geriausios pasaulio lootbox. Trečia pasaka. Lapė, vilkas ir kalbančių sriubų puodas. Šalta. Šaltis įkvepia išmonę. Išmonės neprikasi. Noriu sriubos. Užvirsim sriubą iš žodžių. Prašau, ugnė, sušildyk puodą. Liepsnos suspindo. Prašau, vėjau, nesiubuok liepsnos. Vėjas nurimo. Dar žiupsnelį drąsos. Latė įmetė sniego gniužtę. Sriuboj sniegas? Tai ačiū kristalai. Blarb, blarb, sveiki, aš sriubų puodas. Kalbantis puodas? Norit ragauti? Sakykit stebuklingą žodį. Prašau. Šaukštai išniro patys, dubenėliai stojo gražia eile.
skonis kaip saulė ant ledo, o man kaip pavasaris sniege. Antras žodis. Ačiū. Sriuba sutirštėjo. Trečias. Pasidalink. Zuikiai, meškutis, pelėda, visi gavo po samtį. Atsliūkino šernas. Aš pirmas. Čia klausom gerų žodžių. Prašau. Už drąsą dvigubą porciją. Ačiū. Pasidalink. Šernas padavė pirmą samtį ežiukui. Puodas suburbuliavo dar kartą. Blarb, dar vienas žodis. Atleisk. Ežiukas sušnibždėjo. Atsimeni, kai mane gąsdinai? Atsimenu. Atleisk. Sriuba suputojo kaip Coca-Cola su mentosu. Kai dubenėliai ištuštėjo, kiekviename šaukštelyje pasirodė mažas selfie su jų besišypsančiais veidais. Moralas. Geri žodžiai, tarsi prieskoniai, paverčia sriubą švente, o širdį sotne.